aš tikrai labai nenustebau, kad toje ataskaitoje jie absoliučiai neturi ko pasakyti vyriausybė apie kultūrą. Neturi ko pasakyti. Bet man labai nustebino, kad jie neturi ko pasakyti apie ekonomiką, apie energetiką, nieko naujo ir transportą, kur yra jų arkliukas. Tai, tai iš tikrųjų, pavyzdžiui... Arkliukas, čia yra šerykla? Tai, pavyzdžiui, apie energetiką. Tai, tiesiai šviesiai pasakyta, kad 2021 metais įvyko energetikos nepriklausomybės lūžis. Ai, kad tu savo? Lūžis. Išjungiam elektrą. Jo, jo. Tai aš poliu ieškoti, kur tas lūžo kas nors, kur įvyko lūžis. Tai pasirodo, kad lūžis įvyko todėl, kad jie parengė vyriausybę šitą independence pirkimo konkurso dokumentus. Vau. Wow. Pirkimo Kai jau jisai bus sukežęs, jau galiojimo terminas yra 30 metų. Taip, taip, taip. Taip, taip va, metalo laužo tai, pirkimo... Tai dabar jie pirks, dabar pirks, taip, taip sakant, tai va, tai yra... Nes, pats iš savęs, ne, nes, iš offshore'kės. Nes, jo, nes visi kalba ten apie, kad apie, bet mes tik numuojam. Ir, taip. Ir tris kart daugiau sumokėja, neįsikainuoja. Bet jau paruošė popierius, popierius atvarkė, kad jau bus konkursas pirkimo. Tai va čia yra įvyko lūžės. Po to, po to vėl jie vėl gyrėsi, kad štai išbandy... Jinai nepatrūks kartais besistengdama dėl Lietuvos. Išbandyta yra Litpolink linija su, tilta, su Lenkija. Bet ko čia dėta šitą vyriausybę, kad kadangi kito statė. Čia tik tai žodžiu... Tik taip, jie darė viską, kad nebūtų. Jo, pridavė, nes turėjo visą laiką interavo. Ir be to irgi meluoja, kad čia lūžis, nes reikia dar antros gilinijos. Taip. Ir tik tai tada mes atsiskirsim Lietuvą nuo Brel šitas rusiškos Smolensko žiedo ir prisijungsim prie Europos kontinentinės KET sistemos. Bet tai įvyks tik tai 2025 metais, kai Šimonytės jau nebus... Niekur, tu sakai. Jesus, aš ją užmiršiu tai, greičiau negu kaukę. Kartoju, 2025 metais, o dabar šiuo metu Rusijos, Lietuvos visa energetika yra valdoma Rusijoje centras. Taip, iki dabar. Taip, Smolenskė, Rubilnikas yra Rusijoje. Tai va, bet čia, yra, čia tokios yra, kaip sakant, globalios, bet ataskaitoje, nežodžio, nepasakyta yra apie Ignitis veiklą. Mm. Tai čia viskas jau privatizuota. Tai yra ne, monopolistas yra nu. Taip toliau, bet nežodžio, kaip jis sekasi, kokie čia rezultatai yra veiklos. Ir nežodžio tai, kad Ignitis buvo priverstas pasiskolinti iš Skandinavų banko su valstybės garantija 150 milijonų, taip sakant, eurų. Ir kas jie atiduos, taip toliau, nežodžio. Nežodžio nėra pasakyta apie tai, kaip Ignitis sugebėjo sužlugdyti Vilniaus biokūro jėgainę ir paliko vilniečius ant dujų adatos. Kaip, ir kas už tai atsako? Nežodžio tai apie tai nėra. Taip pat, aišku, nėra nežodžio apie tą garsę didžiausią praėjusių metų šitos vyriausybės aferą. Tai yra įvesta... elektros energijos tiekėjų vadinama liberalizacija, kai šalia monopolisto Igničio priperėjo daugybę tarpininkų. Bet kadangi... O pats didžiausias tarp jų yra Garbaravičiaus Interavo ėjas. Bet čia yra, čia vidaus yra. Ir, bet įsigando, kadangi kainių šuolės ir tautos pasipiktinimo, tai atidėjo iki Liepos mėnesio šitą. Bet nesisakė. O tada jau tris kartus į viršų. Taip, kils. Ir taip pat, žodžiu, nežodžio apie tai, kad tai šita vyriausybė irgi ruošia dar didesnį aferą nei su Independence. Tai yra, to gerai žinomas, vėjo jėgainių jūrų parkas, kuris irgi bus atiduota privačiam kapitalui. Privačiam. O kam čia? Taip, ir kurio negalės gaminamos elektros energijos reguliuoti valstybė. Nes tai bus yra tie, žodžiu, prieš kiek... Ir įsipareigojimo supirkti, be taip, abejo. Taip, be abejo. Ir būtinai yra su... Taip sakant, vis... Jau nusprendė, kad nereguliuojama kaina? Taip, nes pagal taisyklės bus, taip sakant, yra
Taip, taip sakant, bus nereguliuojama kaina. Tai žodžiu, viskas vėlgi, o tą skirtumą... Mūsų pardavinėja kaip kokias kekšės. O tą skirtumą... Į Lietuvą. Tą skirtumą, kuris bus ir Igničio, kuris pardavinės, ir tie nepriklausomi energijos tiekėjai, viskas bus kompensuojama valstybės iš kieno kišenės. Iš mūsų, kaip ir independence, kuris džiaugiasi tie visi nupirkti visi apžvalgininkai ir tarėmi ekspertai, kurie džiaugiasi independence, kas sako, va, žiūrėkit, mes dabar esame nepriklausomi, bet kiek tai kainuoja? Niekas to apie tai... Mes apie tai šnekam, tiesiog tiems, kurie tik tai dabar pabūdo, tai aš tiesiog papriminsiu, kad Suomija su Estais, va tokį independence, pasistatys dviem šalim, kuriuose gyvena du kartus daugiau ir dar pusę milijono daugiau gyventojų už 10 milijonų per pusę dvi valstybės. Tai yra 5 mokės. Estai, ne, mažiau, bet tikriausiai pagal gyventojų skaičių. Jie mažiau, dar mažiau negu 5 mokės. Ir Suomiai mokės, nes jų gyventojų daugiau. Tai vat, ir tas visas poreikis, ir šalis didžiulė, ir taip toliau, o mes apsikakoja, dabar stengsimės, nežinau, kokiems ten akcininkams, 20% kurie neskelbiami, sumokėti dividendus jiems. Kurie, aišku, yra manau, Lietuvoje 20%. Aš manau, kad taip. Nors registruoti offshore.